Kalba turi turgaus aikštė. Viduryje turgaus aikštės stovi obeliskas su dvigalviu ereliu, tupinčiu ant rutuliu. Obeliskas buvo pastatytas caro ir carienės atvykimo į Helsinkį 1833 metais proga. 1917 metais prasidėjusiai revoliucijai Rusijoje keli rusų jūreiviai nuėmė nuo obelisko rutulį su ereliu. Rutulys su ereliu buvo saugomi muziejuje ir tik 1971 metais buvo užkelti atgal ant obelisko. Spalio pradžioje turgaus aikštėje vyksta kasmetinis silkių turgaus, o kiekvieną pirmą mėnesio penktadienį čia eksponuojame senoviniai automobiliai.